Bičiuliai, jūs visi žinote, kad General Financing Team Pit Lane jau 7-ąjį kartą startuos Dakare. Dakaro metu nutinka įvairiausių įvykių, kada ekipažas negali gauti jokios pagalbos, mes sustojame vidury dykumos ir mes turime patys susiremontuoti automobilį su tuo, ką turime jo viduje. Apie tai šiandieną ir pasikalbėsime. Visų pirma, kiekviename sportinėme automobilyje mes turime specialią knygą. Ji vadinasi Emergency Book ir šiame 50 puslapių dokumente yra surašyta visa pagrindinė informacija apie automobilį, ką kas reiškia, kaip kas veikia, kaip ką keisti. Komanda žino, kiek ir kokių instrumentų mums reikia, norint padaryti pačius pagrindinius arba būtiniausius darbus. Štai čia jūs matote specialų dėklą, kuriame yra sudėti visi pagrindiniai įrankiai, kurių mums gali prireikti remontuojant automobilį dykumoje arba ten, kur nėra aplinkui žmonių. Štai čia yra įrankiai, tačiau patys pagrindiniai, kas mums yra reikalinga, tai yra kišeninis peiliukas, tai yra plastikinės sąvaržos, jų yra daug įvairiausių dydžių ir pločių, ir lipni juosta. Yra posakis, kad ko negali padaryti lipni juosta, gali padaryti daug lipnios juostos. Automobilė mes vežamės 3 atsarginius ratus arba iki 3 atsarginių ratų. Juos jūs matote. Juos mokame keisti pakankamai greitai. Taip pat automobilė yra sumontuota atsarginė apatinė svirtis. Jinai tinka tokia pati visiems 4 ratam. Taip pat mes vežamės 2 lankščias jungtis, kurios liaudyje vadinamos šarnyrais. Tai viena apatinė ir viena viršutinė. Taip pat mes vežamės vairo traukę. Praėjusiam Dakare keitėme vieną tokią. Ir automobilyje yra speciali vieta net ir tokiai nemažai ir sunkiai detaliai kaip pusašis. Kartais nutinka taip, kad mes jį sulaužome ir mums sustojus reikia pasikeisti tam, kad automobilis būtų varomas ne 3 varomais ratais, o visais 4. Ekipažas turi gerai žinoti, kas vyksta po bolido variklio dangčiu. Be to, kad turime žinoti, kaip patikrinti tepalo lygį, tą turbūt žino daugiau mažiau kiekvienas vairuotojas, lygiai taip pat mes turime netgi atsarginį dirželį varikliui pakeisti, jeigu jo prireiktų. Lenktynių organizatoriai savo apibrėžtose taisyklėse sako, kad kiekvienas ekipažas turi turėti bent 10 litrų geriamo vandens. Kartais mes jį panaudojame varikliui aušinti. Taip pat už atsarginio rato mes galime rasti štai čia variklio alyvą, transmisinę alyvą arba hidraulinę alyvą, jeigu mums jų pritrūktų. Vieną dieną prieš Dakarą, kai visa komanda dar yra Lietuvoje, Vilniuje, čia komandos bazėje, mes draugė su Sebastianu ir mūsų technikais dirbame prie automobilio. Pagrindiniai technikai ir dirbantys žmonės esame mes su Sebu. Ir mes treniruojamės, keičiamės pačius pagrindinius agregatus, ką gali tekti pasikeisti patiems, net važiavus iki bivako. Tai yra daroma tam, kad nutikus specialiam įvykiui, pavadinkime jį taip, mes galėtume kaip galima greičiau judėti toliau, atvažiuoti į finišą ir atvežti kaip galima geresnį rezultatą. Na ir šio grinai techninio video pabaigai 3 pagrindinės istorijos, kurias aš labiausiai įsiminiau per visą savo Dakaro karjerą. Ne eilės tvarka arba ne prioriteto tvarka, bet viena iš jų yra 2017 metai. Tai yra metai, kai mes nefinišavome Dakaro. Pirmą kartą per 7 metus. Iš esmės, 2017 metų Dakaro mes nefinišavome grinai dėl žmogiškos klaidos. Kuomet buvo surinkinėjamas automobilis, buvo palikta skylutė nago dydžio į ertmę, kurioje yra sankaba ir sutapo taip, kad viena iš Dakaro dienų buvo ypatingai šlapia, ypatingai purvina ir per tą skylutę pribėgo molio, kuris išdžiūvęs pradėjo strigdyti sankabos darbą ir sekančią dieną startavę Dakare sankaba nedirbo taip, kaip turėjo būti ir mes ją visiškai sudeginome. To pasiekoje mes turėjome nuiminėti greičių dėžę, gauti sankabą, visą laimę, kad mūsų kolegos iš Overdrive, jų serviso sunkvežimis važiuodamas pro šalį, mums paliko atsarginę detalę
mes tą greičių dėžę pasikeitėm ir sankabą, bet dėl patvinusių upių negalėjome įveikti pilnai trasos. Tai reiškia, kad mes negalėjome finišuoti ne tik to greičio ruožo, bet ir viso likusio Dakaro. Turbūt visi atsimenat istoriją, kuomet 2015 metais Dakarą finišavome, arba aš finišavau su sulaužytu riešu. Tai buvo mano klaida. Iš esmės situacija buvo tokia, kad Dakare kartais taip nutinka, kad organizatoriai sugalvoja padaryti maratono dieną. Maratono diena tai yra ne viena diena, o tai yra 2 dienos, kuomet tarp jų nėra galimybės gauti mūsų technikų pagalbos. Veiksmas vyko Bolivijoje, važiuojant labai drąsiai mes kliudėme vieną tokį tiltelį, gali būti, kad jisai net ir sulūžo arba sudužo. To pasekoje mes sulankstėme vairo kolonėlę. Vairo kolonėlė sulinkusi, pradėjo leisti skystį, skystis išbėgo, mes netekome vairo stiprintuvo ir dienos pabaigoje, likus iki finišo turbūt kokiam kilometrui arba netgi mažiau, dėl didelio smūgio į ratus, kuris persidavė į vairą, man buvo sulaužytas riešas. Iš esmės mes tą dieną finišavome, bet kaip svarbu automobilėje turėti atsarginių detalių ir laiku jas pasikeisti, jeigu gali tai padaryti pats. Na ir trečioji istorija, kuri parodo, kad kartais net ir turimų atsarginių detalių arba įrankių gali pritrūkti tavo automobilį. Paskutinis Dakaras, finišas ant 3 ratų. Tikiu, visi pamenate, tuomet, kai važiuoji bolidu ir staiga suvoki, kad tu jį sulaužiai, išlipi ir pamatai, kad trūksta 4 rato. Ir tai yra ne tik rato. Tai yra rato, tai yra stebulės, lankstų, šakių ir daug visų dalykų. Tai yra tiek visokiausių agregatų, kurių mes tiek atsarginių automobilyje neturime. Tokiu atveju priėmė sprendimą finišuoti važiuojant 3 ratais. Praėjusiais metais mums pasisekė, todėl kad buvo gana smėlėta danga. Iki finišo buvo likę turbūt apie 15 ar 20 km, tai mums tikrai labai stipriai pasisekė, kad mes galėjome į finišą atvažiuoti su 3 ratais. Kitais atvejais tai būtų galėję ir nepavykti. Jau 5 kartus lietuviai tapo didžiausia komanda Dakare. General Financing Team Pitlane kviečia jūs ir dar kartą jungtis į vytį ir parodyti, kad mes galime būti didžiausi.